Sveiki. Šiandien uždavinius spręsime naudodamiesi vektoriais. Šioje pamokėlėje apžvelgsime uždavinius, kuriuos patogu spręsti naudojant vektorių savybės. Pirmoji užduotis. Laivas plaukia 4 m per sekundę greičiu šiaurės kryptimi. Laivą neša srovė 3 m per sekundę greičiu rytų kryptimi. Pažiūrėkime į schemą. Tarkime, laivas yra taške A. Tuomet vektorius AB vaizduoja laivo savoji greitį, o vektoriaus AB ilgis reiškia laivo savojo greičio skaitinę vertę. Taigi vektoriaus AB ilgis yra 4 m per sekundę. Vektorius AC vaizduoja srovės greitį, o vektoriaus AC ilgis reiškia srovės greičio skaitinę vertę. Taigi vektoriaus AC ilgis bus 3 m per sekundę. Kampas tarp vektorių, tarp savojo greičio ir srovės greičio, yra 90 laipsnių. Nurodykite tašką D, kuriame laivas atsidurs po 1 sekundės. Kad išsiaiškintumėme, kur laivas bus po 1 sekundės, kadangi laivą veikia 2 jėgos, kitaip sakant, laivas plaukia vektoriumi AB, o srovė neša vektoriumi AC, taigi išsiaiškinti, kur laivas bus po sekundės, mums reikia tuos du vektorius sudėti. Tai yra, prie vektoriaus AB pridėkime vektorių AC. Vektorius AC, sudedant vektorius, vektorių AC atkeliame į vektoriaus AB galą ir juos sudėkime. Sudėkime vektorius, štai ir gauname tašką D. Mūsų ieškomasis taškas D. Tai po 1 sekundės mūsų laivas bus taške D. Klausimas, kokį atstumą per 1 sekundę nuplauks laivas? Mūsų klausia, koks yra vektoriaus AD ilgis. Be abejo, labai patogu vektoriaus AD ilgį skaičiuoti, naudojant Pitagoro teoremą. Tai yra vektoriaus AD ilgis, ilgio kvadratas, lygu AB vektoriaus ilgio kvadratui plus BD vektoriaus ilgio kvadratui. Arba nesunkiai išsireiškime, jog tai bus kvadratinė šaknis iš 4 kvadratų 16 plus 3 kvadratų 9 ir gaunam, kad vektoriaus AD ilgis yra 5 metrai. Antrasis klausimas. Pavaizduokite laivo judėjimo trajektoriją per pirmasis 2 plaukimo sekundės. Tai jeigu per pirmąją sekundę laivas iš taško A nuplauks į tašką D, per antrąją sekundę jis nuplauks tiek pat ir tą pačią kryptimį. Vadinasi, per antrąją sekundę jis iš taško D nuplauks dar tokį pat vektorių. Štai ir mūsų trajektorija. Kokį atstumą per 2 sekundės nuplauks laivas? Žinome, kad tai bus ilgis 2 kartus didesnis nei vektoriaus AD ilgis. Kadangi vektoriaus AD ilgį mes jau žinome, tai vadinasi, po 2 sekundžių laivas bus nuplaukęs 10 metrų. Labai paprastai. Ir paskutinis klausimas. Kokį kampą sudaro laivo judėjimo trajektorijos vektorius ir srovės vektorius? Laivo judėjimo trajektorijos vektorius tai yra AD ir srovės vektorius tai yra AC. Vėlgi, ieškodami kampo, prisimenam mums žinomas savybės geometrinės ir iš stačiojo trikampio, naudodamiesi tangentą, nes žinome statinius, mes galime rasti kampą. Tangentas kampo alfa bus lygus
statinio esančio prieš kampą, tai būtų CD vektoriaus ilgis, santykis su statinio esančio prie kampo vektoriaus AC ilgiu. Tai būtų 4/3. Ir jei mes tiksliai norime rasti kampą, taigi kampas alfa bus lygu arctangent 4/3. Be abejo, galite įstatyti, susirasti iš lentelės reikšmę ir rasti kampo alfa apytikslę reikšmę. Bet tiksli reikšmė kampas lygus arctangent 4/3. Ir iš šio pavyzdėlio žinosime, kad jei tašką A veikia jėgos AB ir AC, tai jėga AD, kuri lygi tų dviejų jėgų sumai, vadinama jėgų atstojamąja. Jei tašką A veikia dvi jėgos AB ir AC, tai jėga AD, kuri lygi jėgų AB ir AC sumai, vadinama jėgų AB ir AC atstojamąja. Kita užduotėlė. Naudodamiesi vektoriais įrodykite, kad trikampio vidurinė linija yra lygiagreti su viena trikampio kraštine ir yra lygi tos kraštinės ilgio pusiai. Duota trikampis, taškas N yra atkarpos AB vidurys, tai yra AN lygu NB, BM lygu MC ir reikia įrodyti, kad NM yra lygiagreti AC ir kad NM yra pusė AC. Pažymėkime vektorių NM. Ir kad mums aiškiau matytųsi, mes šitą vektorių NM, tai yra vidurinė linija pažymėję vektoriumi, išreikškime ją iš trikampio NBM. Jūs žinote, kad išreikšti vektorių tai yra iš taško N nueiti į tašką M. Taigi NM yra lygu NB plus BM. Viena išraiška. Tą pačią vidurio liniją mes galime išreikšti žaliuoju keliu. Tai yra, tai ir padarykime iš keturkampio. NA plus AC plus CM. Prašau, užrašykite šitą išraišką vieną po kitos ir sudėkite panarių stulpelių. Taip surašom vieną po kitos ir tiesiog stulpeliu sudedame. Gauname tokią ilgą išraišką. Ir kągi pastebime? Ką gausime prie vektoriaus NB pridėję vektorių NA? NB ir NA tai yra priešpriešiai vektoriai ir jų ilgiai yra lygus. Taigi jų suma yra nulis. Kitaip sakant, mes tuos vektorius galime tiesiog išbraukti. Prie vektoriaus BM pridėję vektorių CM vėlgi gauname, jog tai yra dviejų priešpriešių vektorių suma. Jie yra vienodo ilgio, bet priešingos krypties. Taigi juos vėl elementariai galime tiesiog išbraukti. Ir lieka, kad du vektoriai NM yra lygus vektoriui AC. Padalinę abipusės iš dviejų, mes gauname, kad vektorius NM yra lygus vienai antrajai vektoriaus AC. Ką tai reiškia? Kad vektoriai yra kolinearūs. Taip, vektorius MN yra kolinearus vektoriui AC, tai yra vektoriui NM galima gauti vektorių AC padauginus iš vienos antrosios. O kolinearūs vektoriai tai yra vektoriai, kurie yra lygiagrečiose tiesėse arba toje pačioje tiesėje. Štai pirmoji dalis mūsų ieškomos teoremos ir įrodyta. Vektoriai yra kolinearūs, tai yra tiesės MN yra lygiagre MN ir AC yra
lygiai grečios. Na, o jeigu mes vektorių MN AC gauname, gauname vektorių AC padauginę iš vienos antrosios, tai reiškia vektoriaus NM ilgis yra lygus pusė vektoriaus AC ilgio. Štai ir visa visas uždavinukas, kurį mums reikėjo įrodyti. Įrodėme, kad vidurio linija yra lygiai greti kraštiniai AC ir lygi jos pusiai. Šiai pamokėliai tiek. Sėkmės jums sprendžiant uždavinukus ir naudojantis vektorių savybėmis, susitiksime kitoj pamokoj. Iki!